Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Nu. Na ką, ponai ir ponios, keliaujam link neoficialiai gražiausio kelio pasaulyje, Transfagarasan, kuri labiausiai turbūt išreklamavo laida Top Gearas. Tai čia šitas kelias, šita atkarpa, kurią mes tuo įvažiuosim. Ir važiuosim gerą valandėlį, porą valandėlių. Yra ryčio laukiamiausia vieta per visą kelionę. Tai toks ir buvo planas iš tiesų kelionės daug ištyrinėti Rumunijos, o paskui viską kaip spėsim. Dabar truputį atvirkščiai gavosi, nemažai patyrinėjom iš kitos pusės valstybių, Juodkalnyje, Albanija, Kosovas, Bulgarija truputį. Ir dabar kiek spėjom, tiek Rumunija. Truputį gaila, valstybė yra tikrai didžiulė, daug lankytinų vietų, daug kraštovaizdžio, bet nu, yra kaip yra, grafikas truputį spaudžia. Bet pasistengsime truputį gražiau įamžinti šitą būsimą kelią ir iš tiesų pasižiūrėsim, ar kiek yra jau komercinis reikalas, kad vadinamas gražiausiu keliu, ar iš tiesų yra toks kaip ir šneka žmonės. Dviesi leistės mes sufilmuosim. Jo, o po to jūs jau radio ir pasileidžiu. Tada jūs grįžtat. Taip. Mes pasimsim vieną mašiną. Ir rankin raudoną. Jo. Ta jau būda mušama, tai ten iki galo. Reikia eiti ten toliau, kad čia užstoja. Jo, čia biškai užstoja. Nu, reikia truputį faktų apie kelią. Reikia Renato paklausti. Ką? Renato? Reikia Renato, aš jau vairavimas telksiu. O kaip tik pasakoja savo auditorijai. Profesor. Pasakau, kiek reikėjo dinamito. Sprogdint.
Lema, jau nolis pralėti. Žemyną. Nu, tikrai neaukštyti. Pasako, ką sužinojai. Ką pasakoti? Nu, varyk. Yra taip, šitas kelias statybos prasidėjo 1770-ais iki 74-ų. 4 metai. Jo, jį nusprendė pastatyti tuometinis diktatorius Nikolajus, nes 68-ais metais sovietai įsiveržė į Čekoslovakiją ir norėjo apsisaugoti, kad jeigu vėl būtų sovietų įsiveržimas, kad galėtų greičiau mobilizuoti karinės pajėgas. Ir jis statė karėjo nepaprasti kelininkai, daug labai jaunų žmonių, kurie nebuvo treniruoti. Ir dėl šios priežasties oficialiai šaltiniais mirė apie 40 kareivių, neoficialiai šaltiniais teigiama, kad mirė 100. Ir sunaudota šio kelio statyvai, kadangi vėlgi statė kariai, ir tos technikos tokios nebuvo, tai 600 milijonų kilogramų dinamito. Tai va, jeigu trumpa tokia istorija. Neblogai, neblogai. Apie pusę sunaudojant patapų. Statyti, biškia, nusijimti ir toliau. Jau uphillu, ne downhillu. Ką žinau, man nėra gal to kažkokio vaibo, kai maryčių buvo, bet smagu. O va, drono kadrai, tai sakykime, kad tai buvo turbūt patys sudėtingiausi drono kadrai apskritai kokius esu skraidęs, nes negana to, tu turi sekti greitai mašiną, dar elektros linijos ir dar keltuvo drosai maišosi padangėje, tai ten ir tarp laikų paskraidžiau ir panašiai, bet manau, pakankamai neblogų kadrų pavyko pagauti. O dabar paliekam vieną gražiausių kaip kelių vadinamą pasaulyje. Bet nežinau, gal čia per stipriai pasakyta, gal ne. Turbūt grožis labiau tas yra asmenis dalykas, bet kelias tikrai įspūdingas. Turi labai daug panašumų su trolio keliu. Tiktais automobiliams išbandyti šitas kelias yra kur kas parankesnis, nes turi daugiau tiesiųjų, tai tu gali didesnį greitį išvystyti ir panašiai. Trolių kelyje daugiau yra serpantinų ir sukilimas yra statesnis, todėl kažkokio didesnio efekto yra sunkiau išpešti. Tai gal todėl Clarksonui taip ir patiko šitas kelias, na, tikrai negaliu neigti įspūdingas. Ir labai daug dviratininkų čionais keliauja, tai visiems tik nykščius rodau, smagu. Tai užkylam, šitą jūgą jau atkentėjo, tris važiavimus žemyn. Ir keliaujam toliau link Drakulos pilies, senosios, originaliosios tos Drakulo pilies, tenais tikrai griuvėsiai. Ir po truputį atsisveikinam su Rumunija, nes rytoj yra paskutinė diena su Rumunija mums akistata ir rytoj pasiekiam Belgradą. Faktas, mūsų laukia daug valandų važiavimo, bet iš kompanijos akių mačiau, kad kompanija tam pasiryžus.
jau visai šalia Drakulos pilies esam. Tai čia pravažiavom tokio užtvanką ežero. Tai sustojom apsidaryti. Ir tu savo. Stipriai. Man atrodo, jo. Tas tas geras, kai važiavo. Jie ten pamėgojo, ak, atvažiavo naktį, nieks neįkų, mašinas mėgojo toj vietoj. Jo, ten eina, leisti, protant. Bairis. Eina, savo čia kažkut eina, va, aplinkui perimą praeiti, pasileidė papetėlėm, vėl žemiau. Vėl papetėlėm tunelis, vėl žemiau. Jo, čia galima ir taip suvaikščiuti. Vidraro užtvanka, tai vadinasi, suformuoja štai va tokį spūdingą ežeriuką. Jo, turėtume laiko ir valtelę, tai ką, šok ir bam, velkiauji su spiningėliais. Cerisitas čia gerą reklamą iššovęs. Čia irgi nuo komunizmo likus panašu, kad statula. Turai va su valtelė. Viskas kaip priklauso. Bet aukštis tai įspūdingas. Jo. Ir bairis tas, kad gali va tenais nulipti laiptukais, tada žemiau pasileisti. Čia žemiau pasileisti, čia vaini. Paskui vėl laiptukais, žodžiu, iki pat apačios gali nusileisti per išorę. Ten lietai, va, srovelė mato sutek, ežero vanduo. Skaičiu, kad čia taip pat vyksta bungee jumpas. Jo. Nenori išbandyti? Ne, aš bijau aukščio. Aš gal nešoksiu. Apačio vaikas su snaiperiu, prižiūri meškas. Čia dar geresnis pažiūrėti žmonės. Štavęs? Ai, va, nebesuka. Savo. Ai. Gerai, gerai atrodo. Kai šiauru. Mešk ant kelio. Jo. Pamatėm meškutę. Eik tu savo, wow, visiškai. Va, tenais va. Lėkiam link meškos, dar tupi. Eik tu savo. Va, visiškai prepat. Lūkinė meškutė. Postink tiesiog, viskas. Ai, jis savo. Važiuojam su Aurimu. Ir Aurimas pastebėjo iš tolo. Realio akis. Kad tupi meškutė. Eik tu savo. Mūsų jūgo išgaistins. Kai eik, kai čia oro. Visiškai. Eik tu savo. Juos pripratusi, žinai, kad maitina jie žmonės. Hebra, važiuokite greičiau po tą tuneliu, kai yra meška tupi po dešinio pusę, pamatysite gyvai. Avinai su... Čia yra maks. Tai vis dėl to su Aurimu pamatėm tai, ką reikia pamatyti Rumunijoje. Bet jinai su antkakliu. Jo, tai ją seka. Ją seka. Laukinė meškutė, tupi. Tai ką įman, tai sakėjau, pamatysiu mešką iš arti laukinė 50 eurų. Tad seniuk. Skoloj. Gali ruošti pinigėlius, meškutę pamatytą. Mūsų mašinytė. Nu, čia yra maks. Visiškai maks. Tikrai nesitikėjau. Nu? Nes mes kitiek mažai laiko turėjom gamtoj. Ir pasibūti Rumunijoj. Rudoji meška. Rudasis lokys. Fuuu. Na, savo. Nerealiai. Privažiavom dar vieną meškutę. Važiuojam toliau ir ką jūs galvojate?
Šita jau be antkaklio. Šita susidomėjus. Ir laukinė. Nu ir ta laukinė. Jo, bet šita nepažymėta, nesakama. Jo. Ką tu, bičiuli? Stam. Eksa. Vis dėlto Rumunijoje yra meškučių. Ei, tu nežiūrėk taip į mane, aš tau nepietus. Jis būdinga pamatyti tokį laukinį žvierį. Ieško pietukų. Dignelio ten aukščiau jauka. Na, po meškučių ir Drakulos pilis. Bandysim įeiti. Tai šią vartelį patau. Dar pusę valandą, sakiau, sudarėme. Jo. Nu, sakyčiau, tai važiuočiau su dviračiu, tai greitas selfie, čik, važiuojam toliau. Ypatingai tą antrojį, nes ne taip žiniai mašinas interesnai, tai įdomu, kaip į dviratininkus reaguotų, kaip į kebabėlius. Viskas uždaryta, Drakulos pilis, nespėjom. Nu ką. Tai galite matyti laukinį žmogų savo natūralioje aplinkoje. Panašu, kad daro kažkokias tai apeigas nežinomas. Skalaujasi veidą. Gal ruošiasi kovai, o galbūt miškų medžiokliai. Galime tik tai spėlioti. Laukinis žmogus artėja prie mūsų. Panašu, kad ketina mumis medžioti. Pirmykštės civilizacijos. Taip ir iš bakterijos virto žmogus. Tai vaikai, biologijos pamoka. Turim prakeliauti net civilizaciją. Ne, čia irgi civilizacija. Panašu, kad jos nesiskubino. O, dedulė bėga. O, hazeinas. Eik į šoną. Aišku šoną. Suprastinkai. Bakūrai važiuoja. Mergaitė vaiko vis. Nu, esi pykit. Čia tėti. Po pusantros valandėlės vairavimo galiausiai atsidūrėm Renaldo išrinktoje vietoje, kažkur kukurūzų nendrynė, kukurūzų laukose, bet šiaip fainai. Žinai, šviežiai iš juostą napjauta, šeinukas, tokia visa juosta. O čia šonuose nendrės kažkokas, žolės, gan jaukiai, sakykime, tikrai jauki vieta. Žuždėtas dangus, nu, žuždėtas matos plnai. Ryški naktis ir šią nakt, kaip ir yra mūsų paskutinis vakaras Rumunijoje. Rytoj išlankytinų vietų yra
Lokių urvas, tokia gan turistinė vieta, didžiulis urvas. Kuo jisai pasižymi, ten tikrai yra lokių, kiek mačiau, skeletų ir kažkas tai tokio. Tai, nu, į vietą nuvyksim, daugiau pasidomėsim. Ir tada dar lauks apie 6-7 valandos iki Belgrado. Ir tada pasiekėm Serbiją ir pasiekėm Belgradą. Tai jo, tai va greitai apsukom Balkanus. Faktas, atvažiuosim vėl vakare, tada sekančią dieną priduosim mūsų mašinytės servisiukui. Jo, toks planas. Pasitikrino lokių populiaciją, tai sakė, čia mes dar visgi irgi raudona zona. Tai komandos miega automobiliuose su savo miegmaišiukais ir kelimėliais. Aš išlaikau savo tradicijas. Jeigu ateis mešką, tai bent pabūsiu jai kebabėlis su česnakiniu padažu. Va. Minkštai burito įsisukęs. Ne, nu gal neteis šiandien niekas. Taip pat Belgrade planuojam padaryti dar vieną video mano patreonams. Tai jeigu turite kažkokių klausimų, kas jums ant liežuvio galo, tai parašykite komentaruose. Mes pasistengsime atsakyti ir tą video patalpinti pas mane Patreon'e. Nes kaip ir žadėjau kartą per savaitę, bet kol kas gavos tik tais du, tai bent trečią padaryti. Nu viskas, mano viešbutukas paruoštas. Pas geriausias. Manau, šiandien dienelė tai buvo grinai ta vyšnė ant torto. Rytis pravažiavo Transfaragastą keliu, o aš pamačiau meškas. Tiek ryčiui buvo svarbiausias kelionės etapas, tiek man pamatyti mešką, tai buvo turbūt pagrindinė idėja ir viltis šitoj kelioniai. Ir pavyko laukinės meškas, tai manau buvo labai labai gražus užbaigimas Rumunijos. Rytoj Serbija, vėl Belgradas. Susitiksim su Darko, žodžiu, bus smagu. Reikės sutvarkyti automobilio dokumentus dar biški. Belgrade pagyvensim iki kokios rugpjūčio antros, taip įsivaizduoju. Sekit naujienas ir po truputį mūsų atostogos juda į pabaigą. Čiau, bičiuliai.